What? First day, second hour. Yata! What? FLUKED! Молодец, Veikkies. What the f... Viena diena! Šau, man. What the... Okay. Aš tik... Nu, danz ant... Aš visas drebėjau! Eita. Taip, danz, kad net nejokiai. Zipsis, blė. Šaunuolis veikia. Aš be žodžių. What? Does this level deserve a reaction? Yes! Yo, let's go. Ir danzas pavėjo. Aš neįsivaizduoju. What? Oi, tu... Aš jau pradėjau drevėti, nu, kai perėjau Michiganą. Maladės. Nyk, tu, what the hell?
Einu ryveliui padėminsiu. Gerai. Oh, kokį 100 štom dit jam tikrai pasakė. I'm gonna guess your attempt count. Your attempt count is nigga. Ai, plan, atsiprašau, aš paplovau tau žodžiu. Palik šį kitą tarp jau. Nežinai, gali iškirpti, your attempt count is n... Nei trupučio nepatikėjau. What do you mean, nei trupučio? Perlį, what the fuck? Jis vos nenumėra čia. Jį kalba kaip reikalba. Apo, parodyk, pašienk ekraną. Aš tik ar čia tikiu, kad perėjo. Aš netikiu. Aš tu galiu klipą parodyt. Nes aš iš... Nerodyk man klipą, bet pašienk ekraną. Jo, Danz. Tai Danzai, aš nepraradęs savo Fortnite'o skillų nei kiek. Na gal aimas tik biški šit, bet... Ne, Danzai, aš... Danzai. Kas? Aš jau išėjau iš to completion screen, aš tu galiu tau klipą parodyti reakciją. Nu, no way, kad tu būtum iš karto atsimtas skričio, tai būtum ten kur dvrašęs. Ne, aš ne tau pirmo rašiu. Aš to... Ne, aš iš pradžių, nes tipo... Aš taip drebėjau, what the fuck? No way, kad tu perėjai. Dai, tai parodai kažką klipą, kažką. Aš taip drebėjau, aš galiu čia susileisiu jau. Dai, tai rodai. Aš jau galvau čia susileisiu. Aš grinai galvau, kad čia susileisiu 100%, bet what the fuck? Yata! What? Flukinau! Mano dėt sveiki. What the f... Vieną dieną! Negau jis taro, čia feik. What do you mean, čia feik, aš inter dieną? But, tai what the fuck, tu dėka čia actually tai džidžina, what? Žiūrį greitą, kaip operėjai grįžęs. Man fucking, man net dienos neužtruko, kai grįžau. Ai, va, kur vajame. Rivelis su veikia po pofina. Jo. Gerai, einu attemptus įkantant. Milijardus. Ką čia darai, Danai? Vis... Gali nešaudyti. Nešaudyti. Ne, pradėjau. Stok čia tik. Bet... Aš niekart, realiai nei kart gyvenime, nu bet, tiesiog fightinasi, bet per prievartą realiai. Ai, nu tai... Aš įsilaikį box fight'ų žaizdau. Per prievartą, ainam. O tu palaik, o, koks ta ginklas? Nu tai va, matai, gerai. Kiaugrytas, tas velikas kiaugry. Pala, ne, what? Papa, aš galvojau, tam stokubus. SMG nereikia. Ar tai AR ir pump? Ne, šiandien. Pasiruošęs. 3, 2, 1. Neblogą dėlą sakysiu. Oi, blėt. Tu mane į boksį, nes buvai aš nei vienos įmonės. Aš žinau, bet aš neradau niekaip įėjimo į savo boksą, kažkaip, nu, tipo, prieėjimo. Aš, tipo, mėginau, kad šiaip, tai irgi visi jaučiai. Įsiai.
Kodėl tu kyla, gal? Aš taip numečiau. Tai kad aš pats nušokau. Tai vis tiek aš taip numečiau tam būtų. Gerai, gerai, gerai. Eik tu, na, kažkur taip nemanko statyti. What is going on? Man... palaigino, man... Man buvo... pingo labai daug. Jėmas, tu susipakinti savo pingo, blėt, šito. Ne, aš nejakauju, man kartais tiesiog viskas užlūs.